pasiruošimas vyksta pagal planą, kaip ir turėjom, ką mes buvom suplanavę, kokius laiko tarpus mes turėjom, kaip ir kada mes galėjom juos prisikviesti žaidėjus visus pilnai į rinktinį. Po truputį ruošiamės. Kiek mes turėsim to laiko, gal nedaug, bet stengsimės per tą laiką maksimaliai pasiruošti. Pasiruošimas yra sezono viduryje. Kuo jis yra specifinis? Akivaizdu, kad mes fizinės kondicijos, ko gero, nereikia tokias įgauti, ar ne? Fizinės ir nebeįgausi, mes neturim laiko fizinėje kondicijoje įgaudinėti. Jau vis tiek komandos į savo jie kažkiek yra pasiruošę. Ir jie tą jau vis tiek ir žaidybinį praėjo, tik tai, kad aišku, rinktinė jau keičiasi kažkaip ir kažkiek ir filosofija, ir polimo, ir gynybos. Ir kitas dalykas, ta specifika yra, kad yra gan sunkiai prisikviesti žaidėjus į rinktinę, nes kiekvienas klubas turi savo interesus ir ne visą laiką galima, ką nori, pasikviesti. Tai tas ir yra. Ir mūsų biškį rinktinė kažkiek kenčia tuo, kad šiai dienai mes negalėjom pasikviesti dviejų vidurio polėjų pagrindinių. Bet turim Tadą Sedekerskis, kuris sutiko padėti mums savo norų, pats prašys ir pats atvažiavo. Tai ačiū ir jam, ir Arnui, kalbokai tai, kad labai džiaugiuosi. Iš maždaug mėnesį buvo tokia situacija, kad Tadas Sedekerskis, ko gero, neišleis Baskonija komandoje jo. Kaip gavosi, kad jis atvyko vis tik? Didelį darbą, aišku, pradirbo ir federacijos vyrai. Jie ištisai kontaktavo su klubais, ištisai buvo prašomi, laukiama, sako, derimasi dėl šitų žaidėjų ir to pasieko ir atvažiavo ir Sedekerskis ir kiti žaidėjai. Arena yra neraminančių dalykų tokių dabar? Gaila, aišku, gaila. Šiai dienai praradom Aistį, kuris nusitraukė raiščius per paskutinę savo varžybas ir likus 11 sekundžių. Tai tas vis tiek jis buvo pagrindinis mūsų žaidėjas. Bet aš galvoju, kad į Turkiją atvykus pas mus dar pasijungs ir Velička. Jis biški vėliau, gal biški praktikos mes turėsim su jo mažiau. Bet vis tiek žaidėjas su gera patirtim, geram klube žaidžiantis, tai duos irgi naudos. Gal kompensuos kažkiek ir praradimą aišku. Rimai, vis tik tai tas pasiruošimas, kaip ir minėjo kolega, na tikrai rekordiškai trumpas ir taip toliau. Ir jo labiau, kada ruošiesi be esminių žaidėjų pagrindinių, sakykime, kurie prisideda tik paskutinę sekundę. Kaip treneriui apskritai organizuoti darbą taip, kad na, bent kažkoks minimalus būtų valdymas komandos, pasiruošimas, deriniai, stiprinimas? Matot, mes daugiausiai tą laiką, ką turim, skiriam ir tų derinių, ir mokymam, ir atskirų situacijų šlifavimui, tas pats ir gynybai, dėl to treniruotis dabar vyksta ne ten 2 valandos, išeina 2,5 ir daugiau dar, žinot. Bet tai yra kaip yra ir mes kito kelio neturim, o pasiruošti reikia ir stengiamės pasiruošti. Apie varžovus žaisite, reiškia, su Bosnijos, Latvijos ir Izraelio komandos. Izraelio, taip. Ką nors žinot, gal yra žvaigždžių kažkokių ten irgi lyderių savo ar... Nu, jie turi, aišku, Bosnijai turi gana tokią ambicingą komandą. Latvijai buvę U16 vicečempionai, irgi gana gera komanda. Kibi labai komanda Izraelis, kaip mes žinome, nes teko vasarą bendrauti su Rusijais, kurie buvo turnyre tam ir su Izraeliu labai sunkias turėjo varžybas ir vos ištraukė ten, nes Rusų labai puikiai komanda, tai kad bus įdomios varžybas, aš galvoju, bet mes savo planus turim įvykdyti ir mes to sieksim ir aš galvoju, jeigu mes sukursim tai, ką norim sukurti, tai su pirma gerą kolektyvą, gerą komandą, stiprią komandą, tai mes ir pasieksim savo rezultatą. Kaip galvojate, treneri, kuo skirsi tos komandos, na, ta, kuri buvo susirinkus vasarą ir kuri yra dabar? Kordinaliai. Ten mes turėjom gana daug aukštų žaidėjų, dabar mes tų aukštų neturim, daugiau turim mažų. Tai faktiškai visa ta filosofija irgi biški keisis. Tai dabar eis gal daugiau ant tolimesnių metimų, ant prasiveržimų. Vasarą mes turėjom vidurio polėjų, du ypač. Roką turėjom, kuris ir gynyboj buvo didelis ramstis mums ir polime jau buvo stiprus žaidėjas. Tai turėjom ir jį išnaudo daugiau žaisti po krepšiu. Varbiški filosofija keičiasi. Pažiūrėsim. Aišku, mes gal daugiau įvesim dinamikos, daugiau bėgimo, tokio lengvesnio žaidimo. Nes
ir Sedekerskis, ir kiti žaidėjai labai gerai aukšti ir labai gerai bėgantis, tai turėsim tokį mobilų, greitą žaidimą žaisti ir aktyvę gynybą gintis. Pats Europos čempionatas vyks vos savaitę. Jo, panašiai. Labai intensyvus, reiškia, trumpas turnyras. Kaip sakyt, kaip vertina šitokią sistemą, kad ir grupės sužaisite iš karto dėl medalių per savaitę? Yra kaip yra dabar. Dabar yra pasunkinta situacija, faktiškai tik dvi komandos išeina iš grupės dėl medalių, nebe trys komandos, tai kad reikia čia dar daugiau pasitempti, kad, žinote, tai kad, nu, kokia situacija yra, mes juos nesirinkom, kokia mums pasiūlė tokį ir ką iš jo bairuojate. Na ir paskutinis gal apie tikslus nepaklausim, vis tik tai aišku, čia daug pažadėti negalim. Tikslai aukščiausiai, žinot, stengsimės įvykdyti savo tikslus, o noras visą laiką yra aukščiau. Tai vaikinai tą patį norą turi ir stengsimės nenuvilti sirgalių, aišku. Žinom, kad visi serga Lietuvoj, stipriai serga už krepšinį, stipriai serga už jaunąjį krepšinį mūsų. Tai, ypač turim dabar šiais metais turėjom daug pavyzdžių gerų, kada praktiškai daug kas grįžo su medaliais, tai norėtųsi ir mums gerai sustartuoti. Labai geros nuotaikos visų pirma iš mano pusės. Esu labai laimingas, kad pavyko atvažiuoti. Kaip ir žinot, kad buvo sunkumų, iš pradžių klubas nenorėjo išleisti, bet visų galų gale su čia esu labai laimingas ir nieko, komandos geros nuotaikos, darbinės, dirbam, visgi žaisim už Lietuvą. Gaila, kad trūksta kelių žaidėjų, bet turim tai, ką turim ir stengsimės iš visų jėgų. Kaip pati sportinė forma? Manau, kad neblogai. Iš tikrųjų, minučių daug neturiu Vitorijoje, bet dirbu individualiai. Visgi vyksta treniruotės ir tikrai forma yra nebloga. Pasiruošęs, kaip sakant, užsikrauti tą lyderio naštą? Taip, esu pasiruošęs. Visgi ne pirmi metai rinktiniai. Yra, turim gerų žaidėjų, kaip Arnaudas Kulbok ir panašiai, tai manau, nebus problemų. Kas vis tik atsitiko, kad Vitorijos komandos tiko išleis, nes prieš kokį mėnesį buvo daug labai abijonių, ar ne? Iš tikrųjų, nežinau, turbūt gal kiek suprato, kad nežaidžiu tiek daug laiko ir visgi federacija tikrai reikalavo ir prašė ir dėl to ir išleido. Ačiū jiems.